Su to Lenkų kinu taip yra, kad kai jo labai daug žiūri, tai gali taip atsitikti, kaip atsitiko man. Nuo to žiūrėjimo Lenkų kinas taip krenta į akis, tai yra į akinius, kad jie sudūžta. Ir iš tikrųjų, namie bežiūrint, taip atsitiko, kad nuo vieno filmo, pavyzdžiui, ekscentrikai, nu šitie akiniai tikrai neatlaikė, niekaip. Tai jau taip, Kevra, Lenkų kinas, tai akis krentantis kinas, tai yra į akinius.